Iš šešių praėjusios vasaros pabaigoje siųstuvais pažymėtų ir žiemoti į Afriką išleistų gandrų į Lietuvą jau grįžo keturi. Vienas tikėtina žuvo, kitas dar klajoja, mat buvo nuskridęs gerokai toliau nei kiti. Įdomiausia tai, kad iš vieno lizdo ventėje pažymėta gandrų pora, įveikusi itin pavojingą migracijos kelią, sugrįžo į tą patį lizdą. Tiesa, jiedu ir migravo ir žiemojo atskirai. Ventės rago ornitologinės stoties vadovo Vytauto Jusio namų kieme gyvenanti gandrų pora, įsikūrusi ant ūkinės paskirties namo čerpėmis dengto stogo įtaisyto milžiniško, metalinėmis konstrukcijomis sustiprinto lizdo. Nors gandrai yra monogamai, didelės meilės ir romantikos jų santykiuose nėra. Labiau jie myli savo lizdą. Gandrų pora į Afriką migravo atskirai, žiemojo panašiame regione, tačiau žiemavietėje nesusitiko. Grįžo taip pat atskirai, tad tikėtina, kad paukščiai prisimena savo lizdą ir jį grįžta. Gandrai sugeba surasti savo lizdą ir įveikdami tūkstančius kilometrų nepasiklysti. Pavyzdžiui, jei skrenda iki Sudano ar Čado, į vieną pusę nuskrenda 5-6 tūkstančius kilometrų, jei iki Pietų Afrikos, jau 10 tūkstančių.